Sveiki, šį kartą su laida Ar galiu užeiti atkeliavome į Lietuvos policijos muziejų. Keliaukime pasižvalgyti. Sveiki. Labą dieną. Atvykome į policijos muziejų, ar galim užeiti, ar galite parodyti ekspoziciją, ką jūs čia turite? Be abejo, laukiam, kvietim, na ir norime parodyti. Tai Lietuvos policijos muziejus, iliustruojantis ir atkuriantis Lietuvos policijos istoriją, kuri išties yra turtinga, turtinga savo įvykiais, asmenybėmis. Na ir kadangi plotas norėtųsi, kad būtų didesnis muziejaus, na bet sostinė su plotu tam tikrus problemos, tai buvo ganėtinai didelis iššūkis, kaip tą turtingą ir gausią mūsų istoriją sutalpinti į šitą sąlyginai nedidelę erdvę. Todėl buvo pasitelktos interaktyviosios šiuolaikiškos technologijos. Kiekvienas užėjęs lankytojas ekspoziciją pradeda nuo sutikimo info terminalo. Tai yra reprezentacinis klipas pristatantis Lietuvos policiją. Keliaujam turbūt per visą jų ekspoziciją, pažiūrėti, ką mes čia turime. Ir pradėsim čia? Taip, pradėsime čia. Čia yra Lietuvos policijos, milicijos policijos istorijos pradžia. Tai unikalūs yra pakankamai dalykai. Tai senieji tarpukario Lietuvos policijos tarnautojų ir ne tik dokumentai. Tai ir tarnybos pažymėjimai, tarnybos liudijimai, jie yra tikri. Lietuvos policijos tarpukario ženklai, tai yra labai reti kriminalinės policijos legitimacijos ženklai, tai kiekvienas kriminalinės policijos pareigūnas turėjo asmenį ženklelį su numeriu, jis buvo nešiojamas neviešai prie civilių rūbų, na, atlape, jis būdavo kitoje pusėje ir reikalui esant, prisistatant, kriminalinės policijos tarnautojas atversdavo ir parodytų asmenį ženklelį. Tai šiaip einant gatvę neatpažintum, kad taip, taip, taip. Policija. Jis buvo užmaskuotas, jo verželį buvo kaip improvizuota sagutė ir tvirtinosi į kelpelę švarko atlape. Ir dar matau, kad čia yra ordinų, tai kokie čia tie ordinai, ką mes čia turime? Taip, tai išties rimti valstybės apdovanojimai, valstybės garbės ženklai, tai Didžiojo kunigaikščio, Gedimino, yra ketvirtojo ir trečio laipsnio ordinai, jais apdovanodavo Lietuvos Respublikos prezidentas. Tai matome ir patį prezidentą Antaną Smetoną, dailininko Šalemoro originalus 30 metų bareljefas, tai būtinas buvo valstybės įstaigos vadovų atributas. Tai ar pas policijos vadą, ar pas apskirties viršininką kabinetuose būtent kabodavo prezidento bareljefai. Tai čia Smetonas suteikti policijos pareigūnams ordinai. Taip, taip, valstybės prezidento. Taip, tuo momentu, kad būtent buvo Antanas Smetonas prezidento, matome Lietuvos policijos vadovus tarpukaryje. Tai skirtingai nuo dabartinio, dabartinės pareigos policijos vadovų skamba, tai Lietuvos policijos generalinis komisaras. O tada buvo biškiai kitokia struktūra ir vadinosi vidaus reikalų ministerijos piliečių apsaugos departamento direktorius. Ir būtent matome visus direktorius su jų tarnybos metais. Ir kaip taisyklė, tai buvo atsargos karininkai, aukšto rango atsargos karininkai, teisininkai ir tai buvo išimtinai civiliai pareigybė. Jie nedėvėjo uniformos, buvo civiliai asmenys. Aha, nedėvėjo jie. Taip, o dabartinis Lietuvos policijos generalinis komisaras yra pareigūnas. Taip, jis turi specialų į nekarinį laipsnį. Mes čia žiūrim tokius eksponatus, kurie siekia tikrai jau daug metų atgal, bet šitą muziejų yra vos keleri metai. Jūs esat tas įkūrėjas, kuris čia dirbo ir dėjo pastangas, kad čia viską surast. Iš kur jūs paėmėt visus šitus eksponatus? Kur jie buvo, kiek reikėjo laiko surinkti visą tai? Nu, vėlgi, daug metų apie 1995-96 metus dirbę kolegos surinkę buvo, nes buvo šita Lietuvos policijos muziejaus idėja sena ganėtinai. Na, dėl įvairių finansinių
problemų. Na, laikmetis tada buvo ganėtinai sunkus, tai buvo pavykę įgyvendinti tik tai nedidelę ekspoziciją. Na, muziejumi gal ne jau pavadinti taip skambiai. Na, ir buvo iš to laikotarpio surinktų eksponatų ir dabar renkami. Vėlgi bėga metai, kas atrodo dabar nauja, tai už keleto metų jau bus sena. Tai tas va, eksponatų rinkimo procesas vyksta nuolat. Tai matome ketvirto dešimtmečio 20 amžiaus telefono aparatą, pagamintas Anglijoje, Lietuvos pašto valdybos užsakymu. Kitoje jau pusėje yra raidelis iš Lietuvos ambakelitinio korpuso PV, tai pašto valdyba reiškia, numeris. Ir buvo pagaminti visom Lietuvos valstybės institucijom. Tai paštai, telegrafo įstaigos, policija tam tarpe, teismai, būtent naudojo tokius telefono aparatus su valstybės simboliu. Tai gerbu. Ir man čia šalia dar vienas yra labai įdomus eksponatas, nes kad čia yra telefono abonentų sąrašas, tai vis tos telefonų knygas. Telefonų knygos pagal metus įvairius. Kas metai buvo atnaujinama telefono abonentai ir vat įvairių metų to laikmečio telefonų knygos. Kokias dar mažos, o aš iš vaikystės atsimenu tas didžiasis telefonų knygas. Bet čia yra dar vienas labai įdomus eksponatas. Žinios apie nusmerktuosius 1923 metais. Kas čia yra? Čia toks kalbos žaismas nusmerktieji. Tai tais laikais nusmerktieji buvo vadinami nuteistieji. Tai teismo paskirta bausmė, tai vadinasi žmogus nusmerktas. Tai čia galima, jeigu vartant, rasi, pavyzdžiui, ten vardas pavardė ir ten kiek metų nuteistas ir be abejo, be abejo. Teismo nuosprendis, bausmės rūšis įrašyta, asmens alfabetinis sąrašas pagal alfabetą, vardas pavardė. Taip, įdomi knyga. Čia unikalus eksponatas, Lietuvos policijos iškaba, trečias dešimtmetis 20-o amžiaus, tai sovietų valdžiai tai buvo itbuliui raudonas skuduras, tokie vat visi nepriklausomos valstybės simboliai, tai greičiausiai per metų kataklizmus įvairius, jinai buvo slėpta, spėjame, kad užkasta buvusi, kadangi laikas palikė savo žymes. Korozijų žymės, tai tokia žemė palieka, arba šiaip drėgnai kažkur tai buvo, bet jinai išlikusi iki mūsų dienų, tai unikalus yra eksponatas ir reikšmingas Lietuvos policijai. Ir toliau keliaujant irgi nuotraukų, irgi matom, ir čia iš senų, čia mes Klaipėdos krašto, čia kažko skiriasi, kad yra atskirta taip. Klaipėdos krašto policija, tai buvo iš vis labai įdomi struktūra. Klaipėdos kraštas turėjo savo autonomiją, buvo įteisinta oficiali dvikalbystė, buvo dvi valstybinės kalbos, lietuvių ir lygiagrečiai vokiečių kalba. Ir būtent Klaipėdos krašto policija turėjo savo laipsnių sistemą, kitokią negu likusioje Lietuvoje. Jeigu Lietuvos teritorijoje, tarkim, Marijampolėje ar Kaune, rangas buvo policijos nuovados viršininkas, tai buvo toks vat pareigybinis rangas, o ten jau buvo komisaras. Tai vat Klaipėdos kraštas turėjo komisaro būtent pavadinimą. Yra naudojami tarnybiniai šunys, vokiečių aviganiai, belgų aviganiai, labradorai, kokers spanieliai, springer spanieliai, vengrų vižlai. Šios išvardintos veislės, jos yra universaliausios. Kokio apdovanojimo mes dar turime? Čia yra sportiniai prizai, iškovoti dabar, va, šiais laikais policijos pareigūnų vyksta ir pasaulio, ir Europos policijos sporto žaidynės, tai mūsiškiai net yra laimėję krepšinio čempionatą. Policijos krepšinio čempionatas. Lietuvos policija, taip. Ir dabar dar yra keletas pareigūnų dirbančių iš tos komandos auksinės, tai vat matome nukirptą tinklelį ir čempiono medalį. Lietuvos policijos pareigūnai būtent laimėjo pasaulio policijos čempionatą. Čia ateinam prie jau šių laikų eksponatų, matau droną. Pirmasis Lietuvos policijos dronas parašyta ant sienos. Tai taip, dabar žinau, kas čia per eksponatas. Taip. Kuo jisai yra ypatingas? Tai yra dronas, jis ypatingas tuo, kad buvo sukurtas Vilniaus universiteto mokslininkų.
ir buvo skirtas Vilniaus vyriausiojo policijos komisariato masinių renginių tvarkos ir saugumo užtikrinimui. Na, susirenka didelį masį žmonių, daug dalyvių ir vaizdo fiksavimo pagalba. Dronas būdavo pakeliamas ir masiniuose renginiuose dalyvaudavo. Tai va, dronų pradžia jau 12 metų. Atrodo pakankamas laiko tarpas, bet dronai dabar ypatingai yra įsivystę jau. Taip, tos technologijos pažengė. Bet tais laikais tai čia buvo technologinis stebuklas, galima sakyti. Ką mes čia dar turim iš tų technologijų? Čia yra greičio matuoklis, ar ne? Ne, čia yra vaizdo kamera čia yra, o čia vat, būtent yra senieji greičio matuokliai. Sovietų gamybos Lietuvos policijoje buvo naudojami iki 2003 metų maždaug. Na, vėlgi, jie tokia ne pačią geriausią šlovę turėjo, jie nebuvo ir pakankamai tikslus ir tam tikrų korupcinių apraiškų su jais būdavo, korupcinių dalykų, neturėjo atminties. Na, dabar visi turi atmintį ir tiesiog tie procesai greičio fiksavimo, daug techninėm priemonėm vykdoma, na, tapo jie skaidrūs, saugūs iš tikrųjų ir užtikrinantys ir žmonių teises ir išeliminavo korupcijos faktorius. Čia turi vieną didžiausią eksponatą taip, jūsų muziejuje. Taip. Tai čia jisai nėra labai senas, bet jisai yra kažko vis tiek ypatingas, jeigu mes jį čia turim. Tai 2003 metai Lietuva pirmą kartą ir vienintelį kartą iki praėjusių metų buvo aplankęs Amerikos prezidentas, tai tada buvo George'as Bush'as, o pernai buvo antrą kartą jau atvykęs kitas prezidentas į NATO samitą. Taip pat buvo didžiulis įvykis. 2003 metai, kada buvo ištransliuota visam pasauliui žinia Amerikos prezidento Bušo, kad Lietuva tampa didžiausio saugumo alijanso NATO nare. Tai būtent ta proga, kad užtikrinti to renginio saugumą ir Amerikos prezidento kortežo palydą, buvo įsigyti šitie vakarietiški modernus tuo metu policijos motociklai, kurie vat, būtent lydėjo prezidento Bušo kortežą. Tai iš 8 motociklų šią dieną yra išlikęs vienintelis, kiti jau yra atitarnavę, sudėvėti ir nurašyti, nes vėlgi parkas, policijos automoto parkas nuolat atnaujinamas yra, tai garbinga vieta, vienas išlikęs toks vat, eksponatas didelis, rado policijos muziejui. Galima jų lipti, fotografuotis, tikrai jisai saugiai pritvirtintas, be abejo. Štai ir dabar galiu lydėti JAV prezidentą. Ir mes dabar čia žiūrėjom istoriją, bet operatorių tu pažiūrėk. Mes turime ir visiems puikiai pažįstamų veidų. Tai čia policijos vadovai visi yra sudėti irgi jau yra istorija, Lietuvos istorijos taip, dalis. Taip, Lietuvos ir Lietuvos policijos istorijos dalis, taip. Ir čia mes matom tokius savadarbius ginklus, kiek aš suprantu, aš panašių dalykų esu mačiusi, kai filmavom laidą pas jau buvusi Aro vado Grabauską kabinete, ten tokių irgi buvo visokių darytų ginklų, tai čia irgi kažkas panašaus yra. Čia yra iš nusikaltimo vietų, iš kratų pas nusikaltėlius, tai būtent 90-ieji, 2000-ieji, brutolių nusikaltimų laikmečio eksponatai liūdijantys, tai ir beisbolo lazdos, kastetai, taip vadinami šaltieji ginklai, savadarbiai peiliai, šautuvai. Tai yra viskas autentiška, neišgalvota, realūs eksponatai iš gyvenimo. O kas čia yra? Čia yra 2000 metai įsilaužimų į automobilius įrankiai. Iš labai drūto plieno pagaminti, laužydavau bet kokį užraktą. Užvedimo spinelę, durelių spinelę įsilauždavau tiesiog, sulaužydavau mechaniškai ir nuvarydavau automobilius. Visi Lietuvos policijos pareigūnų apdovanojimai egzistuojantys sudėti
ką galima gauti. Taip, taip, policijos. Ką policijos pareigūnas per savo tarnybą gali užtarnauti. Už užtarnautos metus tai čia keičiasi, kas kiek metų keičiasi? Yra 15, 20, 25 ir 30. 4 laipsnių yra medaliai. Tai jūs tokį turit? Turiu. Dabar čia va, kiekvienas yra aprašytas. Kas domisi detaliau, gali paskaityti, už ką teikiamas ženklas, būtent kriterijai, kaip apdovanojama, kas apdovanoja ir už kokius nuopelnus. Buvusio Lietuvos policijos generalinio komisaro Renatos Požėlos, Vyčio kryžiaus ordinas, tai aukštas valstybės apdovanojimas 22 metais. Tai ir irgi jums davė muziejų padėti. Jis perdavė saugojimui į Lietuvos policijos muziejų ir na, buvo labai po apdovanojimo. Jis pasakė, kad tai visos Lietuvos policijos nuopelnas, šitas aukštas valstybės apdovanojimas. Na ir būtent dėl to jisai perdavė altruistiškai Lietuvos policijos muziejui. Ginklų ekspozicija, tai yra įvairiais laikmečiais Lietuvos policijoje naudoti ginklai, čia tarpukaryje naudoti ginklai, o čia jau nuo 90 metų matome ginklų evoliucionavimą nuo sovietinių Makarovo, Stečkino pistoleto, kulkosvaidžio, iki čekiškų čizetų, Austrijos gamybos Glock pistoletų, Zigzauerių, Vokiečių Šveicarijos firmos. Tai visi buvę ir esami dabar kai kurie policijos arsenale. Kitas įdomus dalykas, kad įprasminta policijos pareigūno Panevėžio Piskunovo tragiška žūtis, kada tulpiniai, viena žiauriausių Lietuvos nusikalstamų grupuočių, surengė pasalą, nušovė jį ir jo kolegę prokurorę. 2000 metų lapkričio 6 rytą Panevėžio rajono Plukių kaime esančioje sodų bendrijoje buvo rasti šūviais į galvą nužudyti du pareigūnai. Pasvalio rajono policijos komisariato kriminalinės policijos ekonominių nusikaltimų tyrimo grupės inspektorius Sergejus Piskunovas ir Panevėžio apygardos prokuratūros prokurorė Vida Kazlauskaitė. Ne tik ginklų turite, bet turite ir uniformų. Mano akimis jos nelabai skiriasi, jūsų akimis aš manau, kad labai skiriasi. Tai ką mes čia turime? Čia mes turime tai būtent sovietinė milicijos pulkininko, tuometinio vidaus reikalų ministro pavaduotojo Petro Liuberto sovietinė uniforma su 1990 metais Lietuvai paskelbus nepriklausomybę po nepriklausomybės paskelbimo pagamintai specialiai pačių lietuvių skiriamaisiais ženklais. Tai sovietinius herbus pakeitė Lietuvos valstybės herbai. Vyčiai, sagos buvo pagamintos, persiūtos ir buvo skubama sukurti savą lietuvišką policijos uniformą. Čia buvo dėvėta apie 1,5 metų tokias uniformas, pereinamuoju tuo laikotarpiu, kol buvo kuriama lietuviška uniforma. Ir dar vienas svarbus aspektas, dėl ko reikėjo skubiai keisti valstybės simbolius, kad neliktų tos sovietikos. Tai būtent Vilniuje buvo dislokuota sovietų vidaus kariuomenės divizija. Buvo milicijos pulkas, kurie nešiojo lygiai tokias pačias uniformas. Kaip ir Lietuvos milicininkai. Reikėjo labai greitai atsiskirti. Taip, reikėjo, kad mūsų pareigūnus atskirtų būtent nuo tų sovietinių. Ir 91 metų vasarą pati pirmoji Lietuvos policijos pareigūno uniforma buvo pasiūdinta būtent respublikiniais policijos vyriausiam komisarui, tada būtent tos pareigos ir vadinuose, labai trumpą laikotarpį egzistavo respublikiniais policijos vyriausio komisaro pareigos, dėl reformų įvairių jos buvo pakeistos, bet jas užėmė tikrai daug Lietuvos policijai nusipelnę žmogus, respublikinės policijos, o dar prieš tai, 90 metais, tai vidaus reikalų ministerijos profilaktikos valdybos viršininkas Liutauras Vasiliauskas. Tai būtent buvo Lietuvos policijos pareigūnas numeris vienas, aprengtas, apsirengęs Lietuvos policijos pareigūnų uniforma, sukurta dailininkės Karpavičienės. Tai 91 metų birželio mėnuo, pati pirmoji Lietuvos uniforma. Dar įdomus eksponatas, vakarinė uniforma. Tai Lietuvos
Lietuvos policijos komisaro Vytauto Grigaravičiaus. Aš matau, kad tai Grigaravičius. Taip, tai jau čia šitą pavardę daug kas tikrai pamena ir žino. Taip, taip, irgi labai daug nusipelnęs Lietuvos policijai asmuo. Ir iš vis labai retas uniformos tipas. Vakarinė uniforma, jinai siuvama už policijos pareigūno pinigus, skirta dalyvauti oficialiuose priėmimuose, na, labai, labai retai dėvima ir labai mažai kas turi. Tik... Bet ar šiuo metu šio laikiniai pareigūnai turi tokį? Yra, yra jinai patvirtinta tokia uniforma, bet na, jinai reikalinga tik tai reprezentuojant turbūt pirmajam asmenį policijos, tai generaliniam komisarui būtent. Bet šiaip pagal, jeigu taip jau norėtų, pareigūnas galėtų. Jeigu norėtų, galėtų už savo lėšas pasisiūdinti. Vestuvėms. Kodėlgi ne? Jūs turite ir VR akinius ir juos užsidėjus galima atlikti dvi operacijas, sudalyvauti dviejose operacijose virtualiai. Tai viena iš jų, kiek aš esu mačiusi, yra sudalyvauti ARO operacijai. Taip, viena yra ARO operacija būtent, o kita yra policijos kinologas persikvoja iš įkalinimo vietos pabėgusį nusikaltėlį. Tai galite persikūnyti į policijos kinologą arba į ARO pareigūną. Aha, aš girdėjau, kad reikėtų prisėsti, bandant užsidėti šios akinius. Taip, nes galima... Geriau dalyvauti operacijose atsisėdus. Jeigu labai bijosiu, tai gaudyk, Robertai, gerai mane. Esu miške. O, aš su šuniu. Viskas yra. Šuo sulaikė, nes čia nusikaltėlis. Teroristai nepakluso komandai mesti ginklus ir nejudėti. Pareigūnai šaudo, bet labai daug dūmų, labai sunkiai matosi. Vaikas, pykš. Pagavo. Labai uždūminta patalpa. Mes filmavom laidą, ar galiu žiūrėti pasaro pareigūnus, tai ten labai panašiai kaip pratybų, kur duris pro duris, įeiti pro duris, tokie... Kaip pratybose, taip ir čia pasirodo, taip ir vyksta tos operacijas. Bet labai fainai. Su šuniu netgi smagiau buvo pasivaikščioti po mišką. Tai apibendrinant visą šitą ekspoziciją, nes jau čia baigėme ją apeiti, tai iš tikrųjų kito ir prisitaikė ir patogumo ir visokiais įrankiais, įrenginiais, galimybėmis policijos pareigūnams, tai tikrai mes esame paaugę ir matosi ne tik važiuojant gatvę ir susidūrus su policijos pareigūnu, matosi ir muziejai labai ta didžiulė mūsų evoliucija, bet aišku, aukti visada yra kur, tai turbūt reikia palinkėti policijai tik tobulėti ir aukti dar toliau. Ačiū labai ir kviečiame užsukti dar kartą. Ir užsukti dar kartą reikia turbūt ir žiūrovom pabrėžti šitą, kad tiesiog eidami gatvę nepateksite muziejų, būtinai iš ankstinė registracija, tai padarykite tai ir tada ateikite pamatyti, kaip viskas čia atrodo. Lietuvos policijos muziejos kontaktai yra vieši, tai yra Lietuvos policijos dovana visuomeniai, bet kas panorėjęs gali apsilankyti policijos muziejui, tik tai turėtų iš anksto susiderinti vizito laiką ir užsiregistruoti. Ačiū labai, kad parodėte. Ačiū labai, iki malonaus. Ačiū, kad pasivaikščiojate kartu. Na, mes su komanda keliaujame ieškoti kitų durų, į kurias pasibelsim ir paklausim, ar galiu užeiti.